tas debesis matyt egzistavo jau anksčiau ir Kanovičiaus vaikystės laikais, nors aš jo nepastebėdavau kurį laiką irgi. Bet jisai paveikė taip visą eigą įvykių, kad atsirastų šitą biblioteką. Aš pasakodamas šitos bibliotekos istoriją, kartais ir tiesiai sakau, kad čia be apvaizdos įsikišimo šitas greičiausiai nebūtų įvykęs dalykas. Nes yra labai daug tokių keistų sutapimų, atrodytų trenktų visiškai momentų, neaišku, iš kur atsiradusių. Ir ta bibliotekos idėja nusileido iš to debesies per tokį Vaimoną Brentą. Jisai čia Lietuvoje jau žinomas nemažai buvo. Tai tokia amerikietė, kuris vat, keistų būdų, debesies ar apvaizdos vedamas, kaip pat sakė, įsimylėjo Vilnių, gal pirmą kartą apsilankęs 95 metais. Jis pamėgo labai šitą miestą, pradėjo kas metai lankytis, leisti kurį laiką. O pats buvo toksai žmogus, na, kaip pat sakė, be universitetinio išsilavinimo, nes nenorėjo formalaus išsilavinimo, bet didelis knygius, labai daug knygų perskaitęs. Knygomis domėjęsis, dirbęs bibliotekoje, pats iš San Diego ir San Diego dirbęs Amerikoje, ne žydas ir prekiavęs knygom internetu taip pat. Tai štai per eilinį savo lankymąsi Vilniuje, jisai be to, kad iš užupio pasigavo, prisijaukino katę ir atsivežė į San Diego, dar jisai susipažino kažkokią italę turistę, kuri paskui pas jį apsilankė San Diego. Ir jį pasirodė žurnalistė esanti ir išvažiavo ir padarė nedidelį reportažą apie kažkokią netoli esančią žydų bendruomenę Meksikoje už sienos. O jam tuo pačiu metu į rankas pakliuvo kažkokia vaikiška žydiška knygutė ir jisai susidomėjo ir pradėjo po truputėlį kolekcionuoti žydiškas knygas, žydišką literatūrą. Ir taip matyt, gan greitai tos knygos pasikaupėsi. Ir ta draugė italė, jam sako, tu taip myli Vilnių, pradėjai domėtis ir dabar jau myli žydų kultūrą ir literatūrą, kodėl tau Vilniui netidarius Vilniaus žydų bibliotekos. Jisai pagalvojo, kad čia gera mintis ir neužilgo jis jau buvo Vilniui su konteineriu knygų, tame konteineryje buvo 5000 tų knygų maždaug, jis jau spėjo jų surinkti, supirkti. Paskelbė tą savo mintį internete ir panašiai ir susikūrė tokį tinklą savo rėmėjų, palaikytojų, kurie ėmė knygas jam dovanotis, pradėjo šitą idėją vystyti, gvildenti, matyt sulaukė pakankamai palaikymo, na ir atsirado čia Vilniuje. Bet reikia pastebėti, kad jis atsirado be pinigų, be biurokratinės virtuvės, bent kokio išmanimo, kaip yra kuriamos įstaigos ir panašiai. Tiesiog jam atrodė, kad reikia kambario, į kurį jis suneš tas knygas ir užkabins iškabą, kad čia yra Vilniaus žydų biblioteka ir tai bus viskas. Žinom, kad biblioteka yra sudėtingesnis iš tiesų, gal galima ir taip, asmeninė biblioteka gali tai pasivadinti. Bet jeigu kalbam apie tikrai kažkokią funkcionuojančią biblioteką, žinom, kad reikia ir katalogų, ir darbuotojų, ir atitinkamo aptarnavimo, ir laikymo, ir įrangos dabar jau nelygu kokio modernumo ir išvystymo ta biblioteka būtų. Tai nežinodamas, nuo ko pradėti, pradėjo lankyti žydų bendruomenėse, vaikščioti ir pasakot apie savo idėją. Aš visai įsivaizduoju, kad tiek žydų bendruomenė, tiek tolerancijos centre galėjo pasirodyti keista, kad žmogus iš gatvės nežydas, gan taip įspūdingai atrodantis, aukštas plonas, ilgais plaukais, kaip Emanuelis Zingeris sakė, ai, kažkoks hipis iš Niujorko. Na, paaiškėjau, kad jis hipis iš San Diego, bet ne iš Niujorko. Na, bet šiaip ir taip ir čia jisai susipažino asmeniškai ir visai, bet trumpai tariant, jam nepavyko įgyvendinti šitos bibliotekos įkūrimo idėjos. Svarstomi buvo visokie variantai, bet jie galiausiai sužlugo. Greičiausiai dėl jo iš tiesų tokios nepatirties ir nežinojimo, kaip tą organizuoti, bet tokio
grįno romantiško idealizmo, užsidegimo. Štai kodėl aš pasiūliau tokią gerą mintį, štai dovanoju knygas, kodėl niekas paima ir nepadaro. Deja, visada už tokių minčių dar yra krūva visokio tokio organizacinio, techninio, visiškai monotoniško, gal kartais darbo, kaip tas knygų katalogizavimas ar panašiai. Tai ir o aš tuo metu buvo toks laikotarpis, kai iš vieno darbo išėjęs galvojau, ką daryti toliau ir kaip tik svarščiau grįžti daugiau į akademinę veiklą. Ir mano planuose buvo tai. Ir man tada paskambino ir pasiūlė susipažinti su to žmogum, sako, gal čia tau būtų įdomu, sako, kažkodėl tai. Čia ir ne tau vienam įdomu, yra dar kas palaiko, toksai iš Norvegas čia gyvenantis tuomet žurnalistas, architektas Ogė Myrė. Yra ir politikų, kurie jau nugirdo ir palaikytų tai. Ir susipažinau su to Vaimonu Brentu. Nu, aišku, man patiko ta mintis, kad dovanoja Lietuvai, kad būtų atvira, kad idėja buvo, kad reikia tik tai sukurti tą biblioteką, kaip Vaimonas tvirtino, ir knygos dovanos pradės pačios plaukti, ir iš tiesų bus ir reklama, ir puiki vieta, na, aš su visko turėjau sutikti, man tai patiko, nors iš tiesų tada aš buvau dar tolimas, ne tai kad tolimas, bet turbūt gal kaip statistinis toks vidurkiškas pilietis, na, menkai ir dabar nesijaučiu gerai išmanantį žydišką tradiciją ir istoriją, mentalitetą ir panašiai, na, bet kažkokį palankumą aš tam turėjau ir galbūt jaučiau tą vakumą tam tikro pažinimo. Na, ateinantį, nežinau, yra ir vaikystės istorijų, kurios šiek tiek su tai žmonėm arčiau buvo susiję, su žydų tautybės žmonėm gan artimai. Tai man pasirodė idėja labai graži, tik tai galvojau, kad nu, kaip labai daug idėjų gražių, dažniausiai neįsigyvendina, jau žlunga. Man buvo žinoma apie, tarkim, Kazio Varnelio vargus, kai jisai savo kolekciją vos ne 20 metų piršo Lietuvai, kad galėtų padovanoti ir jie stovėjo vos ne prie durų. Ir tam tikrais momentais muitinė reikalaudavo vos nesusimokėti baisias pinigų sumas už tos meno kūrinius, kuriuos jis įveža į Lietuvą tam, kad dovanotų. Na, bet galiausiai per atkaklumą baigėsi gerai, atsirado Kazio Varnelio namai, viešoji įstaiga, kurisai su savo darbais įsikūrė ir mes juos turim. Bet tai buvo labai sunku. O dabar staiga, iš niekur turėti šitą biblioteką, nors ne tokio masto projektas, man atrodė, kad na, tikriausiai nieko neišeis. Bet man tai patinka ir aš nenoriu, kad tai sužlugtų per mane. Pagal savo patirtį ir žinojimą, galvoju, padarysiu, ką aš išmanau įmanomo geriausio. Parašysiu tam, kreipsiuosi į tą, pamėginsiu pasiaiškinti ten, na ir tikriausiai po to jau paaiškės, kad nieko padaryti neįmanoma. Bet taip mažiau kaip per 2 metus, žingsnis po žingsnio, mes vis pasistumėdavom kažkokiam etape ir galvodavom, na čia mes dabar pasistumėjom, bet čia tik tai eilinis laikinas toks pasisekimas, greitai turėtų vėl viskas sustoti. Per tuos 2 metus dar suorganizavom 3 tokius šitos idėjos ar projekto pristatymus su knygų parodom, kurias Vaimonas atrinkdavo kaip gražesnės, įdomesnės. Ir jos praėjo gan su pasisekimu. Pirmasis buvo Lietuvos kultūros tyrimų centre, buvusiam Lietuvių kultūros ir meno institute. Ir ten dalyvavo ir ambasadoriai, ir žydų bendruomenės amžinatės Elperavičius vadovas, ir buvo sakomos palaikančios kalbos, ir paroda buvo įdomi. Na, buvo matyti, kad yra priėmimas, yra tokia recepcija, susidomėjimas, kad ir vėl buvo gaila, kad štai ir jeigu neįvyks visą tai. Bet po to buvo Užupio meno galerijoje, vėlgi gana sėkmingai ir tautinių bendrijų namuose rusų kalba Raugyklos gatvėje padarėm. Paskui buvo, klostėsi palankios aplinkybės kurios. Sakytum, premjeras Kubilius
iš literatų šeimos, literatūros profesoriaus sūnus, jam nereikėjo įrodinėti ir aiškinti knygos svarbos. Jis labai greitai suprato, nors buvo krizės sąlygos, tas baisusis Kubilius, kuris iš visų tik viską atima, uždarinėja, mažina, trumpina, krauna mokesčiais ir apiplėšinėja pensininkus, nusavina jų pajamas ir panašiai. Staiga jisai palankus, kad kažkur būtų išleista. Aišku, tom sąlygom dėl to šita biblioteka nesirado kaip atskira biblioteka, bet kaip padalinys kitos bibliotekos. Adomo Mickevičiaus Vilniaus viešosios bibliotekos, bet su tokiu pakankamu savarankiškumu, geranoriškumu iš tos. Mums taip netgi geriau, nes mes techninių klausimų ūkinių nesprendžiam, finansinių, buhalterinių, galim tik tai dirbti. Tiesioginė darba. Tai va, Kubilius, kuris pavedė kancleriui iš karto rūpinti šito. Taip pat kitos Kubilios žiaurios priemonės, kad jisai vykdė Kubilios priemonės, kad jis vykdė apskričių reformą. Jisai mažino apskritis. Nežinau, kaip tai tiksliai, kokia čia grandininė priežastinė reakcija, bet su apskričių mažinimu mažėjo ir įstaigų skaičius užsidarinėjo. Kažkam tai buvo skausminga, bet daugiau laisvų patalpų centre, kuriomis disponavo tos apskritis. Ir įsivaizduokit savo, aš iš kanclerio Davido Matulionio buvau gavęs tokį sąrašą, vos ne dviejų puslapių su adresais įvairiose neblogose Vilniaus vietose, kurias galėjau patikrinti ir išrinkti būsimąją Vilniaus žydų bibliotekai. Buvo apsistojęs ties trimis, Tilto gatvėj, Basanaičios gatvėj ir čia Gedimino prospekte. Visos jos atrodė neblogos, bet šios patalpos, kuriuose dabar esame, pasirodė geriausios, nes jos turėjo ir tokią didesnę erdvę renginiams. Ir todėl mes pasirinkom šitą. Buvo blogoje labai techniniai būkliai, visiškai apleistos, sutrūkusiom sienom, išpuvusiom grindim, voratinkliais ant sieną ir panašiai. Gal vienas kambarys buvo išnuomotas tokiai kažkokiam teisiniam paslaugom ar teisiniais tyrimais užsiimančiai įstaigai. Va, ir, na gerai, tarsi viskas po daug posėdžiavimų, biurokratinių susirašinėjimų, pirmin atgal visą laiką dar reikėjo ir Vaimaną raminti, kuris niekaip negalėjo suprasti, nu kodėl dabar negalim atidaryti rytoj, poryt šitos bibliotekos, žiūrėk, vasarą, sezoną, sakyt, atvažiuos daug užsieniečių, kokia gera reklama Lietuva, jie norės pamatyti, jie dovanos knygų, jau kaus pinigų ir taip toliau, ir taip toliau. Aš jam sakydavau, Vaimanai, tu žiūrėk, prezidentas Adamkus paskelbė, kad jisai ruošėsi atidaryti savo biblioteką. Tai prezidentas Adamkus, jam netrūksta nei pinigų, nei paramos, nei žmonių, nei to, ką jis toje bibliotekoje laikys Kaune. Jis turi jau pastatą skirtą tam. Ir tai jis tik atsidarys po 3 metų, tu nori toj pat. Na, tai taip viską derinant, susirašinėjant, posėdžiavant, tai vyriausybės, tai kultūros ministerija. Kitas labai palankus veiksnys tas, kad turbūt intelektualiausias per mūsų istoriją kultūros ministras tuo metu jo savo pareigas, Arūnas Gelūnas, kuriam irgi visiškai nereikėjo kaip popiežiui įrodinėti, kad Dievas yra. Mes gal 2 valandas su Vaimanu pas jį maloniai išnekučiavomės ir svarstėme ir dalinomės įspūdžiais apie autorius, apie tai, kaip būtų gerai, ko Lietuva netekusi su žydų kultūros išnaikinimu čia, tokiu to žinomu žiauriu priverstiniu išgyvendinimu, su visa tragedija. Tai štai, na, daug būtų galima pasakot istorijos, bet turbūt ne tai įdomu. Įdomiau gal kiti sutapimai įvairių. Štai buvo patalpo, štai pagaliau sprendimas ir būdas spręsti, nes reikėjo apsvarstyti, ar tai bus atskira, ar tai bus prie Vilniaus centrinės bibliotekos, ar viešosios, ar prie kurios. Visą tai raštai ministerijom, atitinkami terminai, per kurios turės sakyti tos raštus ir visą tai mes pergyvenom. Ir dabar jau buvo paskirtos šitos patalpos, bet jos buvo klaikioj būklė. Tai buvo galima suvežti šitas knygas ir sudėti, bet
Mickevičiaus bibliotekos direktorius ir kiti, kurie profesionaliai žiūri į bibliotekų reikalą, aišku, niekas nebūtų sutikęs to dalyko pavadinti biblioteka ir sakytų, atsiprašau, taip negalima. Profesinė garbė ir etika ir atsakomybė tikrai to neleidžia. Žodžiu, patalpos buvo absoliučiai nepritaikytos, iš kur gausim pinigų buvo visiškai neaišku. Čia padėjo prokurorai, nes jie surado kažkokių pažeidimų išvelgę viešuose pirkimuose, kurie buvo vykdomi valdovų rūmų atstatymuose. Aišku, ten yra pinigai kitokie, ten milijonai, ir jie staiga tapo tais metais įšaldyti. O kaip žinom, dėl tos kabutėse gerosios tvarkos, kad jeigu tais metais skirtos lėšos neįsisavinamos, jos prapuola, kultūros ministerija turėjo skubiai surasti, ką daryti su tais pakibusiais milijonais. Tai aišku, kliuvo teatram, kliuvo kažkam, muziejams ir kliuvo šitų patalpų renovacijai ir naujos geros bibliotekinės įrangos įgijimui, kaip tokios vat, grindys, kurios yra labai tvirtos ir ant kurių gali važinėti lentynos ant ratukų prikrautos sunkių knygų ir nesulaužyti ir nepadaryti griovelių šitose grindyse. Visa tai yra profesionalus reikalavimai taisyklėm pritaikyti ir realizuoti šitoje bibliotekoje. Nu, tai galima sakyti, kad labai greitai per du metus, netrumpiau, kaip per du metus jau vyko oficialų šitos bibliotekos atidarymas. Tai sakau, kad su tais sutapimais, tai čia tiesiog apvaizdos reikalas, toksai Vaimanas, kuris ten kaip, aš jau esu tą citatęs, bet negaliu nustoti. Sergejus Kanovičius sakė, kad čia yra šitame projekte kažkokios šiek tiek bedos, čia yra toks trenktas kažkoks yra pašėlęs dalykas. Tai ir jinai realizavosi ir buvo labai, labai toksai labai iškilmingas ir geras atidarymas, buvo premjeras, buvo kultūros ministras, buvo politikai, Seimo nariai. Tiesa, reikia pastebėti, kad mums politinį palaikymą labai daug padėjo ir padėdavo atrakinti duris ir prisikviesti reikiamus biurokratus. Tai Petras Auševičius, kuris jau žinojo apie šitą projektą ir jisai taip kaip asmeniškai, galima sakyti, jį globojo. Kad turbūt be politinio palaikymo, žinoma, būtų buvę kur kas sunkiau tą padaryti. Tai štai iškilmingas atidarymas jau 11 metų pabaigoje, o 12 vasario 1 pradėjom įleisti lankytojus. Ir dabar aš atsidūrėjau tokioje padėty, kad aš į šitą įsitraukiau, na, tarsi atsitiktinai. Pamačiau tą žmogų, Vaimanas buvo tiesiog didelėje tokioje frustracijoje. Jisai, kada jam nepavyko čia įsteigti tos bibliotekos, jisai buvo kaip baudžiauninkas įstrigęs su savo knygom. Jisai buvo įsidarbinęs tokiam jaunimo hostelį prie Aušros vartų, kuris už tai, kad jis dirba, leido jam sandėliuoti savo sandėliuose laikyti tas dėžes su knygomis. Žiemos buvo tada šaltos, su šalčiais jau 20-25 laipsnių, knygos nepritaikytos. O jis ten dirbo, kokias 3-4 naktis jisai sėdėdavo recepcijoje, reiškia, miegodavo ant kažkokio fotelio, vaikščiojo naktį svečiai. Kada jis nebudėdavo naktį, jisai gulėdavo tokioje lovoje, kur visi svečiai, kur dvi aukštės lovos, kur hostelį daug vietų. Vienam kambarį susikišęs daiktus po lovą ir buvo toks išbalęs ir pavargęs, nusiminęs, rodė savo gyvenimo sąlygas ir sakė, štai pažiūrėkit, kaip aš gyvenu, bet viskas tvarko, jeigu Vilniaus žydų biblioteka įvyks. Tai vėl kažkas taip. Na ir galiausiai jinai įvyko ir jisai buvo labai laimingas, labai, labai patenkintas čia.